Tikiuosi, kad manęs laukia gyvenimas. Tai priklauso nuo tavęs. Tai gali kiekvienas iš mūsų. Tai gali ir tu. Tap kaulų čiulpų donoru. Tokią frazę galėtume apibūdinti filmą Kraujo kelias. Balandžio 17 dieną kino centre Skalvė įvyko nepatogaus kino diskusijų klube filmo pristatymas ir pokalbis apie jį. Renginio metu galėtume duoti kraujo mėginį, kad taptumėte potencialių donorų ir taip išgelbėtumėte gyvybę. Plačiau apie šį projektą pasakos renginio organizatoriai. Taip pat projekto metu buvo kalbama apie sveikatos ministerijos vykdomus projektus. Apie vieną iš jų, kuriame dalyvauja ir 5 kontinentai, pasakos sveikatos apsaugos ministerijos kancleris Rimantas. Sveikatos visoje sistemoje prasideda antras toks tarpsnis, kada perkeliame daug paslaugų į virtualią erdvę. Vadinasi, e-receptas, kada nebereikės popierinio dalyko, išankstinė registracija, ligonio kortelė ir taip toliau. Ir 5 kontinentai viena iš tų įstaigų arba bendrovių, kurios kūrė tuos reikalingus žmonėms produktus. Pavyzdžiui, Šeškinės poliklinikoje įdiegta tam tikra pagalbinė sistema dėl e-recepto, išankstinė registracija. Ir manau, mes pasieksime tą lygį, kada gydytojas pagaliau turės daugiau laiko užsiimti sergančiais, juos gydyti, konsultuoti, o ne pildyti popierinius variantus. Mes visus duomenis turėsime elektroninėje erdvėje. To ir turbūt siekčiau ir linkėčiau visiems. Kviečiu visus susirasti mūsų internetinį puslapį bugeras.lt, jungtis prie mūsų projekto Facebook'e ir tiesiog skleisti informaciją, patiems tapti potencialiais kaulų čiulpų donorais, na ir paraginti draugus, kad potencialiais kaulų čiulpų donorais taptume mes visi. Iš tikrųjų, filme yra išsakyta labai graži vienos iš herojų mintis, kad kaip žmonės mėto kamuolius į krepšį, taip jie gali mėtyti gerumo kamuolius į kaulų čiulpų donorystės bendrą registrą ir jungtis prie šitos idėjos. Vyko filmo Kraujo kelias premjera, visuomenė, iš esmės pristatymas ir diskusija. Ir šitas filmas yra skirtas kaulų čiulpų donorystai. Iš esmės mes norim pasakyti, kad šis dalykas yra labai paprastas. Tai yra elementarus veiksmas mūsų gyvenime, kuris kažkam gali padaryti labai daug. Ir tas gali ne tik padėti ligonį pasveikti nuo kraujo vėžio, tačiau taip pat mums gali įprasminti mūsų gyvenimą. Nes iš tikrųjų, ne kiekvienam žmogui tenka tas šansas pagelbėti kitam ir duoti kaulų čiulpus. Tai šiandien yra puikia proga pamatyti filmą Skalvėje apie donoristą kaulų čiulpų, išvysti ligonius. Kaip jiems sekasi, kaip jie tai išgyvena, pamatyti donorus, kurie yra gyvi, sveiki, kuriems visiškai nieko neskauda, kurių kaulai yra sveiki. Ir tiesiog būtent čia skambant gražiai muzikai, tapti donorų kaulų čiulpų, bent jau potencialių.